pati save buvo šitą nenuotikus. Man tai šiek tiek susiraukus. Tai aš nesakiau, kad moku. Sakiau, keiščiau. Bet nesakiau, kad moku. Tai kiek kaktą neskino mažinti. Kažkai kaktą ne. Reikia, bet nesigauna. Bet aš matai, kad pastatų. Aš kaip tas meninį, kaip meninį tas peisį. Dėl to, kaip kiti savo, aš moku. Aš visą savo, kaip moku. Aš nešiu, bet...